Dėkuojam viešpačiui už mūsų seserį, už gražias jos giesmes, iš širdies, ar ne? Ilgai netemdamas, noriu pavakroti. Mes dabar penktadieniais darom lastelę, tai jeigu jūs kas norit pas mūsų namuose 6 val. Šį penktadienį buvo tik 3 žmonės kol kas, nu, bet pabiškai tikimės, kad prisijungs ir kiti broliai seserys, ar ne? Kai meldėmės ir su Kestu išnekėmės labai tokių įdomių dalykų. Jis turi išgyvenimų, tokių gyvenime matęs daug įvairių dalykų ir labai norėčiau aš jūs nufilmuoti ir kad jūs pamatytų visą Lietuvą, kokioj mes gyvenam tamsoj, nu, realiai, kad nebūtų ten, žinot, kur tik kalbos, o čia už gyvenimo žmogus perėjęs tą. Tai kviečiu Kestai, prašom, bus praktika. Manau, kad jis ateity tikrai šitas žmogus turėtų būti pastorius. Nu, čia mano toks supratimas, o kai Dievas ves, tai... Taip, dėkoju, va, tai pakalbėsiu apie atgailą, va. Tai mano gyvenime atėjo atgaila ir paantrysiu sesiai Eglei, kad žmogus negali džiaugtis, būdamas religiniai dvasioje. Tai vat ir man teko būti toj dvasioje. Suprantat, ir kalbu apie katalikus. Buvau kažkada katalikas ir ten žmonės kalba apie Jėzų, bet ten buvo vengiama kalbėti, kad Jėzus gydo, kad Jėzus prikelia žmonės, vat. Tai buvo kalbama kaip teoriškai, tai vat nebuvo tokios kaip praktikos, vat, suprantat, ir kentėjau, vat, buvo tokia dvasinė kančia, vat, suprantat, kada žmogus ieško Dievo, bet jis nežino, kur belstis. Suprantat, kadangi dabar esu krikščionis, tai vat pacituosiu tiesiog iš švento rašto, vat, nes Jėzus kaip sako: ką kalbu tyliai jums į ausį, jūs garsiai skelbkite tai nuo stogų. Aišku, dabar ant stogo nelipsiu. Palestinoje tai buvo paprasčiau, kada stogai buvo plokšti. Bet esmė išlieka ta pati, kad turiu kalbėti, vat. Turiu pasidalinti tuos dalykus, vat, tuos išgyvenimus. Tai vat, suprantat, vieną dieną į mano gyvenimą vis dėlto atėjau atgailą. Turėjau netyrų dvasių, vat, nebuvau laisvas. Ir pasakiau tiesiog išeidamas, vat, iš bažnyčios katalikų, sakau: Dieve, žinau, kad eisiu į pragarą. Bet sakau, tu Dieve, tu visagalis, tu matai mane. Galvoju, kad ir eisiu į pragarą, darysiu gerus darbus. Aišku, krikščionybė sako, kad mes nebūsime išteisinti darbais, o būsime išteisinami malonę. Bet viskas prasidėjo nuo to, va. Tai vat, kaip suprantat, man buvo labai sunku. Ir tai nėra vien perteikta žodžiais, yra dvasiniai dalykai. Ir suprantat, vieną vasarą, tai berods buvo 2012 metai, jeigu gerai pamenu, atsidūriau Alytuje verkdamas, vat, ir nes kadangi, kaip sakiau, akcentuoju, nebuvau laisvas, vat, ne tai, kad turėjau religinę dvasią, bet dar kitų netyrų dvasių. Ir ačiū Dievui, tuo metu per Lietuvą judėjo Evangelijos palapinė. Tai vat, kada žmonės kalbėjo apie gyvą Dievą, apie tikrus dalykus, ir atėjau, turėjau Naująjį Testamentą, vat, skaitydavau, bet jo nesuprasdavau. Ir sakau, mano gyvenime taip yra, vat, man yra sunku, vat, ir pradėjau pasakot, kad vat, čia kenčiu, gal taip man reikia, gal už nuodėmės kenčiu, vat, ir išgirdau, kad man kentėti nebereikia, kad Jėzus atėjo išlaisvinti, kad kiekvienas žmogus būtų laisvas. Ir suprantat, Dievas atėjo į mano gyvenimą. Atėjo šventoji dvasia. Ir šventoji dvasia atėjo tik tada, kada atvėriau savo širdį. Nes pirmą kartą gyvenimą sutikau laisva valia, kas Dievui yra labai brangu, kad už mane pasimelstų. Tai vat, ir Dievas atėjo į mano gyvenimą. Tai vat, ir dabar norėčiau pakalbėti apie dvasinius dalykus, vat, apie tokią organizaciją negerą, kaip ir masonai, vat, yra katalikuose. Daug kas to nežino, ir
to irgi nežinojau. Pradėjau tik tada suprasti, kada tapau krikščionimi. Tai vat ir turiu pakalbėti apie tuos dalykus, apie tas simbolikas ir ką nori padaryti krikščioniai, kuris galvoja, kad jis galės lankytis ir ten, ir ten. Ir žinot, man vienas brolis pasakė, kiek pamenu, jo vardas yra Arūnas ir tikrai ačiū už tą brolį, kuris man pasakė, tu, sako, ten ilgai neužsibūsi. O žinot, ta religinė dvasia yra labai bjauri, tai yra toks kaip tikėjimo pakaitalas. Sakau, tai kodėl aš noriu tenais, noriu giedoti prie vargonų, noriu tarnauti Dievui. Sako, ten ne tavo Dievas. Ir žinot, mano gal šiek tiek pietietiškas kraujas yra priešintis. Vat. Čia aišku yra žmogiškumas. Tai vat priešinausi ir jau į tenais. Vat. Ir dabar papasakosiu tą visą išgyvenimą, reiškiasi, kaip krikščionis jaučiasi religiniai dvasiai. Kaip krikščionis jaučiasi, kuris neatsisako religinės dvasios, kuris sako, galėsiu gyventi su religinė dvasia. Ir žinot, atėjau ir lik nieko. Galvoju, apsimesiu, kad nebuvau, kad evangelijos neklausiau, niekam nesakysiu ir būsiu ten geras, ir būsiu ten geras. Ir žinot, man atsivėrė akys. Dievas išlėjo dvasios ant manęs. Ir pradėjau matyti tokį dalyką. Ir atsimenu, uždavau tokį klausimą, o ką ta reiškia akis, vat, kuri, ar čia Dievas, tas trikampis, kuris žiūri į mane. Ir pradėjau ir savęs klausti, ir Dievo klausti. Ir pradėjau ir dvasininkijos klausti. Ir suprantat, papuoliau tarp aukštesnio luomo dvasininkų. Tai, kaip sako, vat, liaudiškai yra grietinėlė, vat, kur yra ten tie stalai, kur yra šventės, suprantat. Ir pajutau, kad mane nori izoliuoti. Iš pradžių jie mane norėjo geruoju izoliuoti ir davė sąlygas tokias, kad tu tylėk. Paskui buvo, reiškiasi, duodama perkeltinė prasme užuomina, kad tu netgi mirsi, nes pažįstu tokių, kurie išėjų sektą ir mirė. Ir žinot, mes esame bažnyčia. Mes esame Kristaus bažnyčia. Mes nesam pastatas. O bažnyčia tai tikrai esame mes. Ir bažnyčia nėra suprantama pagal daugumą ar mažumą. Žinot, kartais katalikai yra sekta. Kad jų ir daugiau, tai nieko nereiškia. Lygiai taip pačiai, kaip kunigystė nėra suprantama pagal celibatą, bet kunigystė yra atėjus iš Jėzaus. Mes visi žinome, kad Jėzus yra aukščiausias kunigas, o mes esame jo karališkoji tauta. Tai vat, man ten labai sunkiai sekėsi, suprantat. Ir tikrai vat, buvo tokių didelių dėdžių, tetų, vat, kaip paprastai sakau, kurie domėjosi, kurie mane persekioja, kurie ir mane ir šiandien persekioja, vat, ir skambina, ir siūlo man įvairius ten pasiūlymus, ta prasme, vat, kad tu atei, kad tu būsi savas, tokie vat, dalykai. Vat. Ir žinot, pradėjau netgi ten skelbti evangeliją, prie tų vargonų, nežinau ten, reiškia, iš kiek ten Biblija laiškų susidaro, bet pradėjau skaityti, pradėjau cituoti. Ir mane pradėjo tildyti. Ir sako, Marija yra motina. O jiems pradėjau cituoti, reiškiasi, Jono evangeliją. Tai vat, 14 skyriui, 6 lūtį rašo, kad Jėzus yra kelias, jis ir gyvenimas. Šita eilutė buvo mano pirmoji, dargi nežinau, kur tai yra rašoma. Ir jie pradėjo mane tildyti. Sako, tu čia Jėzų garbini, pradėjau iš manęs tyčiotis. Ir man pasidarė ten ankštą. Ir man darydavosi tiesiog, suprantat, kada žmogų paliečiu šventoji dvasia, tai yra visiškai kita, kai yra religinė dvasia.
Suprantat, religinė dvasia tai akcentuoja yra pakaitalas. Ir jokia religija negali išgelbėti žmogaus. Religija tai yra užvaldo žmogų, tai yra tam tikra politinė sistema, tai yra indulgencija. Labai liūna, kad teko susidurti su tokiais, kurie bendradarbiauna ir su saugumu, ir nuteka ir išpažinštys. Tai vat labai, labai tokių dalykų teko patirti. Taip ir papasakosiu, reiškiasi tą išėjimą, kaip išėjau. Nes mano protas jau pradėjo suvokti, kad čia kertasi daug kas su Biblija, bet nepaėgiau išeiti, nei fiziškai, nei dvasiškai. Ir ačiū už tuos pastorius, tame tarpe ir Virelą, ir kurių dar nepaminėsiu, kurie meldėsi už mane. Ir atsimenu, vieną kartą jie meldėsi rožinį. Meldėsi rožinį ir jie garbino mirtį ir sakydavo, dabar netgi nekartosiu, nes tai yra man bjauru, sako, dabar mūsų valanda. Ir man pradėjo darytis blogą. Ir jie pamokslavo ten, reiškiasi kaip ir man, kad mes tuoj atskirsim, kas yra ne katalikas. Tai vat ir man pasidarė blogą, išėjau iš ten. Ir jaučiau ir fiziškai, ir dvasiškai, jeigu neišeisiu, mirsiu, reiškiasi. Ir skelbiau Kristaus kraują. Vat. Tai vat šlovė Viešpačiui. Nes Viešpats sako Evangelijoje pagal Joną 8:32 eilutėje, kad jūs pažinsite tiesą ir tiesa padarys jūs laisvus. Jėzus atėjo, kad išlaisvintų, išgydytų. Ir jis padarė tai su manimi. Tai va dėkoju Viešpačiui, būkit palaiminti.